Hello, Vaidas. Kaip išmiegojai? Gerai. Su nusiteikimu. Labai Šerti. Labai gerai. Kad šersim gyvulius. Pradėjams. Krekždės šersim. Kaip šeštus. Kaip jūs išmiegojate? Labai gerai. Labai gerai. Mačiau turbūt nedaug valandų miegojate. Įprastai. Ja, šiandien su Vaidu išgyvam. Ai, bet to, Lukai, su gimtadieniu. Dėkoju. Šiandien su Vaidu iškylam nekur kitur. Į Klaipėdą. Pasitreniruoti biškį. Pramankštim kaulus. Vaidai, kiek laiką nevažiavai? Pusę metų daugiau mus. Nuo spalio mėnesio. Vaidas gerai palsėjęs. Konkrečiai. Taisysime klaidas turbūt šiandien. Pažiūrėsim. Diena parodys, ką reikia. For some time, picking up the parts of all my life. Didn't get to solve it this time. How am I to break apart? Don't tell me why we can't collide. Nowhere to run, nowhere to hide. Don't you feel? Nu ką, tas pats vakaras po treniruotės. Pastebėjau, kad nuvykus į Klaipėdą nieką nenufilmavau visiškai apart onboardų. Sėdau montuoti video. Tai noriu trumpai apžvelgti, kaip praėjo diena. Praėjo žiauriai fainiai. Oras gal biškį nelepina. Buvo šlapia, sausa. Tada vėl šlapia. Bet šiaip visumoje žiauriai smagiai palakstėm. Žmonių buvo pakankamai. Ne per daug, ne per mažai. Visi geros nuotaikas. Be jokių didesnių nesąmonių. Atšvenčiu gimtadienį to pačiu. Palakstam smagiai, buvo gerų važiavimų. Buvo kontaktų, aišku. Mano klaida. Porą sykių persistengiau. Paskui gal dar nulėksiu iki garažo, apžvelgsim debesėlį, kaip jis atrodo po treniruotės, kadangi pats jos neparsivežiau, parvežė draugas, Deividas, ačiū jam. Nuvežė, parvežė, pasirūpino tom, o mes turbūt nulėksim ir apžvelgsim, kaip jisai atrodo, nes damage'o biškį yra nedaug, labai kultūringus damage'as, labai geroj vietoj, priekinis galinis buferis, tai va, nulėksim, pažiūrėsim. Diena užskaityta, nieko daug nenufilmavau apart onboardų, įkelsiu šitą video ir palieku jų žiūrėti tai, ką mačiau va šiandien savo akim. Tai vat, gerų žiūrėjimų.
antrą debesėlį apžvelgsim šios dienos padarinius. Lūkio pirmuko dažai. Čia dar kažkieno net neatsimenu, iš tikrųjų, nes į tą kampą nesikigavau. Buferis sudilo kampukas. Toliau. Čia jaučiu vaidžio galas. Čia, nežinau, gal į mindį, kai atsitrenkiau. Nu, tiksliau, jo, aš visko jisai atsitrenkė. Toliau. Šiaip didelis dėkui Deiviai prie pat garažo vartų numetė. Jei kam reikės patikimo tralo, parašykit, duosi kontaktus. Toliau. Buferis. Jo nėra. Žinot, kur jis? Manau, rasiu video įdėsiu, kaip jis dinga iš čia. Bet jo čia nėra. Tai va, debesėlis daugiau damedžo nepatyrė. Tai mūsų tais paliksim visi čia šią naktį, nes raktą nepasėmėm garažą, tai ir kaip ir. Tai va, turbūt šiandien tiek, iki sekančio video.